No, a Chapaco, Salina, sacou? ما تكررش تبقى صداعي. جريل نوكا سانها دا بارغاريت سوسكي شو اسي نوتريو كي فيانا ايسم سسيمتي سيوراتس فاسامني را باسكي سلنوتي اتي ابيش كارتر فيه اچن ارلنوتي اريو تريس فيرماس يونجي باسكي اريو تريس دو فيانس كوكس ويزدوس ماتي اتي ايوراتي Antes, su castillo es coqués. Tai kas ten dabar pasidarbavo? Retą idėją, kaip kokius, žinai, kokius kastelius, grinai, klubus tokie iešma. Yra kojas, kaip kokie pagaliukai, irgi, žinai, o taip. Nu, tai Nei, gerai, nei ilgai. palankstyti, nieko negali. Ilgai nevargsam su jais, nes čia. Dar kada pakartok, nutrūko. Kas pasiuntė reptus jai, kas tos reptus pasiuntė, kad kastilius įdėtų? Patys apsilankė. Visi? Tu girdimi? Aš esu, aš Girdžiu, esu. O kokiu girdžiu, nes girdimi? nutylai. Kas Jūratį pasiuntė reptus? Sakau, Aha, patys atėjo. reptas man. Ai, patys tam man konekcija kramto. Gerai, tai vienu žodžiu, juos sprogdinam iš karto į juodą skylę, transmutuojam, išėma visus kastilius, jinai susigydo. Kviečiam iš karto gydūnus, tada pleistrūnus, gydūnus, pleistrūnus ir gydūnus, kurie stumdo kauliukus. Sukalioja kolikas. Nu, va. Tegu tie gydūnai sukalioja kauliukus, uždaro, sustato visą jos skeletą, taip kaip turi būti. O pleistriukai gydūnai irgi užklijuoja, išpleistruoja viską. Dabar vyrą kviečiam ir žiūrim gydūnam, ką padarys jo gerkliai ir ko jis dar krenkščia su gerkle, kas ten yra toje gerklėje, Kad kodėl jis. gerklė dvi skylės yra. O kas tas skylės vėl įdėjo? Vėl pilkiai pasidarbavo? Anksčiaus gyvis ir kuriam Gerai, ta. veikia būtent kaip žuvis, vos nežinau. Gerai, tą gyvį, tą gyvį išmetam, 3, 2, 1, juoda skylė. Užgydom kaklą vienu žodžiu, tas visas skylės ir visus pažeidimus, kas buvo atvykę. Išėmam bet kokias mentalines plokštelės apie krenksėjimą, kas primena jam tą krenksėjimą. Kur yra užregistruotas failas tas krenksėjimas ar ką. Plokštelės. Davai, metam tas plokšteles. Gydūnai ateina, gydūnai su pleistrais gydo jo gerklę. Būtent stemplė gerklė ir viduj, kas yra vienu žodžiu, jie gydo. Ištraukė kažkokį spyglį. Nu čia dabar. Tu ne koks spyglys, bet toks, žinai, nu, toks kažkoks augalas. Augalas? Čia pat auga to gerklė, žinai, kaip šepetukas antakiam, žinai, sušakuot, bet toksai labai Aha, ilgas. erzina ir jis vis krenksė. Taip. Bet O. čia koks vandens kažkoksai Vandens augalas. augalas toksai įdomus. Gerai, Elniukas, tai tada nesisaskinam gydūnam, labai smarkiai padėkojam, jeigu jie dirba toliau, ten aistruoja. Ir Jūratė, ir vyra. Jūratė išėmė bet kokias plokštelės susierzinimą, kad vyras nukrenkši, žinai, taip va, tą visą, kas ją, tą. Taip. Erzina, va tą ding, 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 kas ją nervina, ding, ding. Kas maitinasi šitą energiją, išmetam iš karto į priekį, 3, 2, 1. Nu tai va, tuos pilkius visus panaikinam. Visus namus irgi išvalom. Susprogdinam su balta energija, vienu žodžiu, viską. Įdedam į eterinį lauką jos namus, vienu žodžiu, panaikinam visą koordinaciją, kad niekas nieko netrastų, gerai? Bombioškės, viską, hologramas uždedam pilkiem reptom ir namuose dabar grina šviesos kosminė spalva, antivirusinė. Viską sudegina, kas bandys prisiliesti prie jos namų. Kaip dabar Jūratė jaučiasi? Sakau, dabar pasėdėsiu, sakau, saulė. Nu, pasigydi, kvarcinės lempas. Einam, gerai, ir tada, kad viskas susitvarkytų. Einam prie Linutės, kas su Linutė, ten pokštus krečia, 3, 2, 1, pokštininkus visus į priekį. Erzintojus, nervus gadintojus. Kažkur pasigavo kažkokį tinklą, per draugus kažkoks ir atsitė.
A, reptuks, ne? A, tai labai piktas reptukas. Panervinti. Pa, Kalina bandė kalbėti su kažkuo. Apie ką? Apie hipnozės? Apie hipnozės, tai. Ir reptuks iš karto šoko, ne? Ką tu čia kalbė? Pabarstė tokio, žinai, kaip miltelių, žinai, kad... Aha, tu aš tave panervuosiu. Dabar gerai. Gerai, ta dalniukas jinai susitvarko dabar su to lieptu, su tom dviem rankom, kaip paima, pliokštėm per galvą ir jis ištirpo. Iš karto juodas. Nu, taip, kaip su akmenim, žinai, tam kupranugariu, kad atsistotų per kiaušų. Kastracija, Linutė padarė reptui. Linut, davai, kastruok visus velnius. Na, sako. Su kristalais, pakėmė du kristalus ir davai. Oi, ne, čia su Lina, tai pastovi bajerį būna. Bajerį, kai. Gerai, Elinikas, gerai. Prie vaikučių niekas nelenda, jokie tie. Irgi matau tinklai pas visus, pas vyrą, pas Joaną, pas Jauką. Gerai, ištrinam visus tos tinklus, ištrinam tos tinklus, gerai, 3, 2, 1. Visi susijungia vieną ir visi prieš Liną. Oh. Susitarė, na, vienas dabaigė, norėjim sakyti, pradėt, kitas nurenta, tai už, žinai, kol užverda, bet dar nesaldas Lina. Orkestruką, tai šitą orkestruką panaikinam iš šeimos egregoro, 3, 2, 1. Pripildom požinės baltos šviesos ir meilės unconditional ir tos antivirusinės. Pilnus namus sudeginam visas sienas, jeigu kas nors yra, kas nors pasislėpė, kažkoks. Reps. Tai va, deginam svilinam modekas, ten viską jam, 3, 2, 1. Ir parašom užrašus, uždedam holograminius ant Linos namo. Jinai savo namą būta, viską, ką ten turi, visus kambarius, mėgamosius, viską susideda grinai eterinį lauką jų į, būtent, į hologramą apgaubę ir jinai panaikina į tokį, nu, burbulą, uždeda apsauginį. Ir pakeičia koordinatės, kad jos niekas nerastų. Ir tokius burbulus vaikams skafandrus sugalvoja ir vyras. Tai nu ir dabar trilimpo putra lelelė, prisiekiu manoma pauma kaulė, viskas labai gerai. Dėkui palieps, man panorėjus. Vėl? Tai visus sušokdino į laivą. Nu, kaip generolas, žinai. Liepia visiems šokti laivą, ne? Tai. 1, 2, 3, aha. Sako, šmutkiu jokių neimu. Ai, nereikia šmutkių, Linai. Nenori nešti. Aha, tai nenori nešti, gerai. O laive tai ką, o koks asesoras laive yra, ko gero laive yra pasakyti? Sako, laive gali bet ką susikurti. Šaunuolė. Pakviečiam džiausę su padėkliuku. Sako, dar kokį gyvį, sako, atsitemsiu. Aha, nereikia, šaunuolė. Pakviečiam džiausę, kad kokių koktiliukų skanių mums duotų į kelionį. Mama prisiparkavo džiausia, irgi čia su Kristina, tai bariuką atidarė, kokteiliuko. Pamiksavo, ne? Šampiuką. Man pina kaladas be alkoholio. O man ką davė? Džintonikas nuo malarijos. O rimtai, žinok, džintonikas sakė, tonikas nuo malarijos. Aha. Ai, kad vadai nepultų. Nu, labai gerai. Šaunuolės mergaitės, davai visos, viskas gerai, bučkis visom. Ir uždarom šitą hipnozitę. 3, 2, 1. Disconnecting, Kalina, nuo visko.